BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės remėjas. Sveiki, broliai ir seserys, jūs žiūrite jau trečiąjį Drifto podcastą Driftoholikai. Su manim šitie du Driftoholikai, Simonas Ivanovas, Benediktas Širba, ir šiandien mes vėl susirinkome čia pablevizgavoti apie driftą. Šį savaitgalį, kaip žinia, įvyko BetSafe Drift Finals. Renginys turėjęs didelę krūvą aistrų. Man virš galvos matote truputėlį Andriaus Lauciaus nuotraukų. Tai renginys tikrai sukėlęs daug emocijų. Tikrai pateikęs daug sensacijų, tai būtinai pakalbėsim, kaip ten, kas, kur, kaip, kodėl. Kodėl Benas, pavyzdžiui, Trefkės neatvažiavo. Ir panašius dalykus, taip pat tradiciškai turim temą pagrindinę, tai šį kartą pašnekėsim apie trasų reikalus Lietuvoje. Turim truputėlį tokias inside info, tai norim pasidalint, kad nebebūtų inside info ir visi žinotų. Nu, drifteriai bent jau realistai, tai jiem neįdomu. Ir tada pabandysim pakamantinėti vėl Benediktą šį kartą temą. Tai kaip sekėsi būti teisėjų, Benediktai? Nes aš tai mačiau dalyvių akis, kaip buvo smagu. Nu tai dabar paaiškink man. Kaip čia dabar man važiuoti šitą trasą? O ką antram klipė man čia dabar reikėtų? O kaip skaičiuosi taškus? Ar bandėjai spaus gazą? Tai va, tai tradiciškai trys topikai ir dar kažkur turbūt nuklysim pakeliui. Tai finalai baigėsi. Jeigu žiūrėjote LNK žinias, tai išgirdot, kad čempiono titlas dar yra klaustuke, nes... Dar nesibaigė. Dar nesibaigė, jo. Dar yra ieškoma, kaip čia interpretuoti reglamento eilutes teisingai. Bet aš norėčiau jūsų kolegos paklausti, kaip jums finalas in general, nes Simas buvo spoteris šitam renginį. Dabar jau turbūt galima sakyti metų debiutanto spoteris, o Benas, kaip jums nebuvo teisėjas, tai Simai, kaip jums finalas? Patiko. Ten buvo reikalų, man patiko. Bet ten tema buvo, kad Aleksas planavo nifiga nevažiuot. Papasakau, kas vyko komandai. Vat iki galo taip ir nesusikalbėjom, nes lyg ir važiuojam, lyg ir ne, nuspręst turėjo penktadienis. Nes vėlgi reikia samdyti, kas filmuotų, kas prižiūrėtų, reikia vis tiek žmogus, kas tavo padangas pakeistų, nes jos irgi baigėsi. Kur tavo brolis pakeistų, aišku, čia reikia samdyti žmonės. Tai planas buvo toks, penktadienį mes turim išsiaiškinti, kokios padangos važiuojam, nes kas žino, kas nežino, tai gali važiuoti ant 265 padangos, kas yra pro lyga. Ir tarkim, semi pro lygoje mes naudojam 225 padangą, ko Aleksas buvo užsipirkęs, nes planai pasikeitė ir padangų liko. Tai pirmi testai ir gavosi su 225 padanga, porą važiavimų prasivažiavo, grįžta įsipytus, keikėsi, daug tikrai keiksmažodžių buvo, nepatenkintas, problemas reikėjo pilnai išspręst, kad mašina važiuotų. Tai pirmas dalykas, ką padarėm, tai prisiminėm, kad suvedimas gale aikštelės. Taigi taip tariant, tu, vat, Benas turėtų suprast, tai kai tu trečiu bėgi ten 180 pasitatai, numini gazą ir mašina tiesiog išsitiesina, nes neužtenka galios išeit būtent tą trajektoriją, kurią norėtum. Pakeičiam suvedimą, mašina lyg ir pradeda važiuoti, bet mes sėdėm problemui, nes į redukciją netalpam. Kaip su Benu kalbėjom, tai pas Aleksą jinai buvo per trumpa. Tai kitaip tariant, tu dar nespėjai pasistatyti ir tu jau ribotuvę važiuoji visą laiką. Pasistatai ir ribotuvę, kalini. Ir ką, tada Aleksas jau sudeginęs gal tris komplektus prasikeikęs, prisiminė, kad turi 265 padangas. Bet taip ir vyko viskas. Kur tipo, bet turim 265, gal ten radiusas didesnis, gal redukcijos tipo, iš kažkur ištrauks. Sakau, pabandyk. Ir ten gavus valanda, kažkur treniruočio buvo pabaiga jau realiai. Užsėda 265 ir pirmas klausimas, kiek slėgio darom. Nes 225 dabar nepamenu, ten buvo irgi tais trys barais kažkas tokio. Tai darom 5. Bet jis grįžta prie šaknų. Jis grįžta prie šaknų. Jis savo istoriją, kad, žinai, kaip Augustinas sako, svarbu, kad kompresijos būtų panašiai ir varikliai, ir padangose, ir tada viskas bus normaliai. Mes, principe, bandom į karą eiti su surištom rankom ir užrištom akim, kad tipo, būtų tiesiog įdomiau. Tai va, realiai ten taip ir gavos. Tai su 5 barais aš matau, kad suvažiuoja žmogus jau tą liniją, kur fainai atrodo, bet tempo biški trūksta. Mes pakankamai plačiai važiuojam, bet jeigu varžybose tai važiuosim, tai tikrai podiumą niekaip nepretenduosim. Jo, nes žinokit, debituoji pro lygą, tu pamintiesi lygą. Kaip čia tą podiumą pasakyti? Gal reiktų paminėt, kad jeigu važiuoji varžybas sudalyvaut, tai tokį rezultatą ir gausi. Man atrodo, čia visam gyvenime šitas dalykas. Ir Benas irgi tai turėtų suprasti, nes tam tikrose varžybose tikiu, kad pagal tavo nusiteikimą ir buvo rezultatas. Taip.
kvalo 98 balai atsiranda, nu, neveltui iš kažkur, iš noro vidinio, tai pasiekt. Tai jau Aleksas yra tas žmogus, kuris sėdės dvi dienas prieš, darysis kuo daugiau namų darbų, kad jis į trasą atvažiavęs jau būtų taškus sudėliojęs ir jam reikia maždaug 6 vatų atvažiavimų, kad susidėlio taškus, ar mes einam į kairę ir dešinę su setupu, ir man gerai sekasi ir blogai, ir ką galime pakeisti. Tai vat penktadienį realiai daug trasos nesistigavom, tikslas buvo su mašina susitvarkyti, tai buvo poro problemų ten su dirželiais, principe viskas išsisprendė, mašina nekaito, nes praeitą kartą turėjom problemų su temperatūra, o pasirodos kažką buvo tiesiog aušinimo sistemoje poro skilių ir leido vandenį. Bet vis tiek 97 laipsniai daugiau nebuvo, tai tas keisčiausia buvo. Tai žodžiu, išsisprendėm ir tada ateina... Daugiau nerodo tiesiog. Ir tada ateina race dayus. Race dayų gavosi taip, kad vėlgi, aš negalvojau, kad jis važiuos tą šeštadienį rimtai. Pagal idėją turėjo padangų užtekti tik treniruotėm. Nu, toks planas buvo. Tai aš lieku garažą. Aš garažą užsiminėjau savais reikalais ir gaunu žinutę 10 ryto, kad tu dabar jau nuotoliniu būdu spoteriaus. Ai, tai tu ir nebuvai šeštadienį? Ne, aš gaunu medžiagą filmuotą po kiekvieno rano, pas mums tokią sistemą. Nufilmuoju raną, atsiunčia raną, aš jį analizuoju, kol Aleksas grįžta į startą, aš galiu kažkokį inputą duoti, su jo pakalbėti, ką jis jaučia mašiną, nes visą laiką tu tik iš medžiagos išorinės nieko nepadarysi. Okay. Tada Aleksas persižiūri per treniruotės, ten būna vis tiek pertrauka. Onboardus išanalizuojam, nes irgi sako, tarkim, po važiavimo žino, kad kažkas blogai, bet negali to pasakyti, nu, vat, kažkas tikrai negerai. Persižiūrėjom bordą, pasidarom vėl kažkas išvadas, keičiam kažką. Kažkur vat, priėjom į kitos ribos, kad jau priekinės važiuoklės tiesiog neliesim, nes nėra tiek laiko, kad ten jau viską idealiai išsistigoti ir ten... Nu, nebuvo toks planas, kad ten jau visiškai top 3 būsim, bet Aleksas buvo labai rimtai nusiteikęs, kadangi praeit kvalą tai 100% planavo, nu, taip ir gavosi. Man atrodo, pirmam važiavimui dabar nepaminu, kas buvo, bet gavo nulį. Tai man atrodo, kad pirmam važiavimui jam kažkas... Jis į trečią klipą labai stipriai šveitė ir kaip man pasirodė iš filmuotos medžiagos, tai kad arba ten smėliuko gal kažkiek buvo, nes ten vat būtent trečiam klipui ir nuleidžia ratą. Ir rotacija per staigį gavosi ir jis tiesiog nespėjo vairo išrotot ir tada jau mašina sustojo, nes vėlgi Aleksas važiuoja su kiek ten 500 arklio, o Benai kiek yra normalų pro lygui? 600. Nu, netaip jau skirtama. Nu gerai, jeigu tik naką imam kaip pavyzdį. Ne, nu tai paimtų kitus driverius, nu paskatin, yra kosmosas, pavyzdžiui. Vasiliauskas. Kokie 700? Levickas. Turbūt 5 piamų. Nu, priklausomai, kiek tarpinė. 6-2, 6 piamų. Vaškelis. Nu tai Vaškelis ten atskirat. Petronis vis dar daugiau gaunas. Ne. Nu tai faktas, kad pas visus daugiau. 600. Ne, daugiau. Ir pas tą patį būdrį. Pas Petronio daugiau negu 600, nebus daugiau ten. Tai dabar naujais surinko varikti. Aš nepamu, sakė, 6-2. Bet džiaugiasi... Čia senas ar naujas? Dabar. Prieš kvalą kalbėjau. Ok. Tai bet džiaugiasi, kad iš mažesnės kubatūros turi... Pas jį 600, pas Niknaką 6-2. Jo. Nes tipo džiaugiasi, kad iš mažesnės kubatūros tik 20 arklių mažiau. Tai nėra ten tas kosmosas, žinai. Nu, bet vis tiek. Dabar galvoju, kokio galima tas 5 barus pūtės. Tai va, iš kur tie 5 barai ir atsiranda, nes užsidedi per didelę padangą, ten dar kelių dalykų nesusižiūri ir tiesiog, nu, dirbi su to, ką turi. Tai tikslas principė toks ir buvo, kad nuo starto nepamesti Andriaus, nes kai jau praeini kvalifikaciją ir pamatai, kad važiuoji su Andriaum, tai turi pasiruošti vienam dalykui, kad žmogus turi DCT dėžę, tai papasakokit, nežinau, kad žmonės suprastų, apie ką mes kalbam, ką tai duoda. Nėra lago tarp bėgių perjungimo. Tai yra robotas, kuris... Nėra, nu iš esmės. Nu kaip tik yra? Nu, pasižiūrėk komportą. Yra lagas. Ne, tai patraukia rankę, bet į bėgį tai greičiau įjungi. Ne, bėgi tai greičiau, nu realiai neatsileidė. Ta prasme, talpa rankenos ir bėgio, tai jo. Bet jeigu tau reikmin sankaba arba nu, vienai par kitaip, ką ta daro? Gaunasi lagas yra, bet tipo sumėtimo pats tarpsnis gaunasi visai net fainai generuoja greitai iki pasistatymo. Tai kitai tariant, turi lengvą pranašumą, jeigu gerai sumėti į bėgius, kad greičiau atsirasi tiesiog iki pirmo klipo. Ir Aleksas vėlgi, viskas yra paremta namų darbais, jis tada vėl pasiskaičiavo, kad jeigu... Nors realiai, jo, šitos vietos negaliu pasakot. Žodžiu, buvo atlikti matematiniai skaičiavimai.
Jis pasiskaičiavo, ką jam reikia daryti startę, kaip reikia stovėti startę ir kaip reikia nuskaityti varžovą, kad jis vat, būtent pirmam klipe sėdėtų jam ten ant galinio rato, nes vėlgi daug power neturim, kas sėdėtų ant durų. Plus nepamirškim, kad... Šiaip mum už nugaros yra onboardas, kurią mes matom, kur stovi Andrius. Matosi Andrius ratas. Ir ja. Matosi, kur stovi Aleksas, galim pabandyti pažiūrėti, jeigu mano senas kompas nenumirs. Ir čia jis šitą ant šlapioje startuodavo, aš kiek bent jau supratau, dar šlapio yeah. buvo top 16. Tai ką Aleksas minėjo, viso starto metu įsibėgėjime buksavo labai va, mato, trečią bėgį įmetį, vyriekis net pasimainė. Nuo starto jis jo praktiškai nepaleido, ties antrų klipų va girdim ribotuvę sumušą ir viskas, nuo trečio klipo jis sakė laikė dugną, bet pagauti Andriaus tiesiog neišeina. Neužtenka arklių, setupas, nu, visi tie dalykai nesusidėlioja į Alekso pusę. Bet, Benai, papasako žmonėm, ar čia buvo jis arti, kaip debutantas, kad žmonės suprastų, nes mes rodom vaizdu, žinai, ar taip, čia buvo gerai ar blogai. Labai arti. Kas išskirtinio šitam važiavime būtent tau? Ar persimetimai, artumas? Kaip tu pasveri, kad čia kompetitingas ar nekompetitingas buvo važiavimas? Matai, iš salono žiūrint vienaip yra, iš ten nuo kalno, kur matosi žiūrovų biški, yra daug kartų kitaip. Mačiau iniciaciją. Aš ką pastebėjau, kad nuo kalno žiūrint, tai tu tavo atrodo, kad žmogus realiai pasislėpia po kitų žmogum. O jeigu iš onboardo žiūri, va, matai tą atstumą. Jo. Dėl to teisėjaut realiai sunku. Kad tai... Pirma klipina labai. Jo. Bet iš tikrųjų matosi, nu, tai matai tu plius minus tą kiekį dūmų ir mašina matosi arba nesimato. Tai tu žinai, kiek jinai arti arba nerti. Mm. Tai vėlgi čia tas. Šiaip jisai tikrai... Debiutavo labai smarkiai, mes buvom iš tikrųjų visi nustebę, tiek teisėjai ir turbūt visas kalnas žiūrovų. Švelniai tariant. Ir netgi... Ir Andrius, nes aš vakar kalbėjau su Andrium telefonu, sakau, kaip ten su to Ivanovu, nes nu one more time'as, debiutantas prieš čempioną, sako, žie, ten kur aš šiaip vidutiniškai važiuoju, ten sako, tur buvo drėgna, tai aš... Pagalvojau, kad bus blogiausia, ką aš galiu padaryti, jeigu aš pabandysiu važiuoti taip, kaip aš važiuoju, įvažiuosiu kur nors, kur šlapiau, spinautinsiu ir tada tiesiog užteks suvažiuoti safe run'ą ir iškrisiu. Jis sako, aš nusprendžiau suvažiuoti tikrai ramiai. Ką galvojo Ivanovas, aš nežinau, bet tai nebuvo protinga. Šiaip čia skamba Vasiliausko patirtis. Nu, realiai. Ja. O iš tikrųjų, kam esmė, kad kaip ir minėjau, Aleksas kadangi važiavo visą laiką ribotuvę, tai jo mašina nenorėjo važiuoti į išorę. Tai realiai, ar ta didžiulė ar maža bala, tam tikru momentu jo automobilio variklis pats gesindavo inerciją. Ir kai tu gesini inerciją, tai faktiškai tas vanduo ne tiek daug ir pakeša tau koją, kad jį išorė tave išmestų. Aš tik tai priminsiu, kad vanduo veikia ir priekinius ratus. Ir jeigu vat šitoj situacijai, kurią mes matom, būtų nuslydęs priekis, tai gali reduktorius ar variklis daryti, ką nori. Četas būtų paliktas dideliais četo palikimo kiekiais. O pagal... Ir dar Andrių pasiemant kartu, išloginant. Alekso padangas mačius, tai 100% tu sakai tiesa, nes visais atvejais galėjo palikti četą priekis. Tai... Bet nepaliko realiai. Vat realiai, ką vienintelį dalyką mes bandėm atidirbti. Reiškia, užteko redukcijos. yra niuansas, tarkim, kai tu debiutoji trasoj, kur, tarkim, jau trečias bėgis, nu, pasistatymas realiai apie 170, tarkim, imam. Pas jūs vienintelis trečias bėgis yra 170. Dizelinės dėžės už 50 eurų, galiu tie pasakyti. Nu, nes, žinai, labai aktualu turėti šeštą bėgį 370 km per valandą. Nu, kad, žinai, nu, jeigu kada, pavyzdžiui, ant Marso, jeigu būtų etapas. Jo. Tai vat, aikštelėje visi persimetimai ir visos korekcijos įvyksta, nu, viską galėti dirbti. Jis aikštelėje pirmą važiuoja? Antrą. Nu, vėlgi, sunku pasakyti, nes dabar jau kitas variklio modifikacija, turim daugiau arklių, tai negaliu pasakyti, kelintis dabar važiuoja, nes dar neišsirinkom redukcijos. Bet esmė pati yra, kad aikštelėse labai staigius judesius pripratęs įsidaryt, ir vat, pavyzdžiui, įda kokia yra, pasistatai, viskas ok, ir dažnai persimeti anksčiau nei reikia. Ir vat, pavyzdžiui, kadangi viskas greitai vyksta dideliu greičiu, tavo tas greitas impulsas gali tave tiesiog į vidų sutraukti, nu ir ten jau pasibaigė porinis. Tai vat, Aleksas labai kovojo su to noru, nes ir mašinos setupas diktavo tą tokį iš karto į kampą, kad jinai kristų ir kad būtų patogu važiuoti. Tai tikrai buvo jam iššūkis ir taip, kaip jis važiavo treniruotėse, tarkim, penktadienį, ir taip, kaip jis suvažiavo šeštadienį, tai net ir mane nustebino, nes
man kom jis patinka, pasakė ir padarė. Va dėl to su jo dirbti yra fainiausia. Aš jam net rašęs sakau, šiandien važiuosi kaip planktonas. Jis galėtų tą patį apie tave pasakyti? Aš nevažiuoju. O jūsų mama galėtų tą patį apie jūs pasakyti, įdomu, ne? Tai tipo, tai va idėja ir yra. Aš jam visą laiką sakau, tu kaip planktonas, ateini, atlieki savo darbą ir išeini iš ofiso. Ir va su tokiu mindsetu dažniausiai mes ir dirbam, kad be jokių emocijų, ta, pasakėm, padarėjai, jeigu nepadarėjai, išanalizuojam, padarom išvadas, užduotis, išsprendžiam, važiuojam toliau. O muzika groja ar ne? Tai jo, ai, tai gal reiktų paminėti, kad šita mašina nėra pilnai išlengvinta, tai veikia bluetoothas, muzika, elektriniai langai, centrinis, you name it, jis turi. Tu esi laiką tarp penktadienį ir šeštadienio, būtų atsiradę arklių. Na, bet matai, jų inspiration reikia yra su matai, bildais. Ne, tai reikia pasirinkti, ar padangos, ar duris stiklo plošto perki prieš etapą, nes, nu, biudžetas vis dėlto ribotas. Visų pirma, išardyti jas gali. Nebūtina stiklo ploštas. Šiaip man labai, taškai. Man labai patiko tos jų planktono pasakymas, nes aš vieną kartą savo gyvenime leidau jiem pabūti mano spoteriu, kur... Senčiui viskas normaliai, tai baza skrido į orą, kai aš dariau taip, kaip man buvo liepta. Taip, kad disclaimer, nebūtinai reikia daryti taip, kaip bet kuris iš Ivanovų sako, nes jiem atrodo, kad čia viskas bus gerai. Ne tada, kai tu neturi loko ir pilnai susukus ratus, tavo ratai sustoja į lanžeroną. Matai, Mozė reikia pasitikėti. Jeigu Mozė pilnai nepasitikėsi, tai vanduo neprasiskirs. Jo, 40 metų tu vaikštum ratais ir nieko naudingo iš to. Tai va, žodžiu, šaunuolis, nu, realiai, suvažiavo, atidirbo, pasiėmė emociją ir kas esminė dalis, kad jis dabar užsimotyvavo toliau dirbti garažę, o čia yra esminė dalis, nes po didžiulės pertraukos, tiek prakaito išleis, tiek bolidus surinkus tam garažę ir dabar vat, padeda irgi variklį man rinkt. Auksinės rankos, nu žodžiu, žmogus dirba. Aš kažkaip jaučiu, kad darbę reiks užsimotyvuoti dirbti, nes šitie narkotikai nėra pigus. Nėra pigus. Šiaip jo, Alekso debiutas buvo turbūt vienas iš highlightų, kuris tikrai pakėlė publiką, bet jis tikrai nebuvo vienintelis. Ir šitoj vietoj reikia pašnekėti apie žmogų sugrįžimą, tai yra pono Kestutį Petronį. Aš gavau jo onboardą, bet tas onboardas apie nieką, tai aš jo gal nerodysiu. O pati esmė, kad Kestučio pagaliau ir variklis ir viskas laikė. Ir Kestutis prisimnė, kad moka važiuot. Ir... Klausėt, kiek kainavo tą variklį surinkti? Ne čia esmė. Tu neklausi ne tokių dalykų žmogaus. Tu motas neklausi amžiaus ar svorio ir tu neklausi Petronio, kiek kainavo mašiną. Ta prasme, per skaudu, aš manau, iš principo. Tai aš žiūriu pasidžiūgu, aš net selfie su jo pasidariau, nes, nu, žinai, kartai 10 metų, matai, Petronį pro lygui, tai reikia kaip ir užsifiksuoti, jeigu nei daugiau. Bet tiek jo važiavimas su Vaškiu, tiek jo važiavimas su Niknaku, jo, važiavo su Niknaku, jo, teisingai. Top 8 metų. Tu negali sakyti, kad bičias pensijai, nu, nes taip nėra. Jis turi 100 arklių daugiau negu jūs ir tikrai važiuoja ne ant 17 barų ir tikrai neatsilieka ir tikrai žino, ką daro. Tai ta prasme, hats off Kestučiui už sugrįžimą, nes nu velniai rautų buvo gerai. Ir jisai paskui grįžo į atėjo į teisėjų bokštelį, tai tu po kaip kas... Sen sako, jum ten, kur atrodo, kad išdžiūrė, tai šitai ten šlapė, sako, tai aš ten esu, aš ten... Nes jam, kai gavosi važiuoti, nes jeigu nebuvo atrenginį, tai vidury kvalos palyjo, tada mes darėm labai ilgą pertrauką, kad spėtų išdžiūti, bet pertraukos metu dar palyjo ir top 16 pirmi renai buvo dar ant džiūstančio asfalto. Ir visi gavo važiuoti visiškai gabaliukais, visiškai sausa, visiškai šlapia. Tai top 16 tam buvo, nu, realiai buvo baisu, aš net buvau smėtas, čia tikrai gerai, kad mes paleidom, gal reikėjo dar valandą tempti, nu, bet ir taip jau buvom labai ilgai nutempę. Tai tie, kas išgyveno top 16, tikrai literaliai jį išgyveno, nes neatsimenu tokių sunkių sąlygų. Pilnai piltų tamsoj važiuotum būtų lengviau, negu čia buvo išvažiuot. Ir buvo keista, nes realiai per top 16 niekas nelūžo. Kebabo dėžėje lūžo, bet visa, tapsia, nebuvo avarijų, traliuko atlasoje nebuvo. O tai dėžė ten Samsonas buvo? Yes. O tai kaip čia taip? Tu neklausi Petronio, kiek kainavo mašiną ir neklausi. Kelinta dėžė. Tad kad širbos ir neklausi kelinta dėžė, nes aš labai gerai atsiminu tą momentą, kur
Vidutiniškai ties kvalą pirmam sezone Benediktas dėžę keisdavo. Būna prieini prie išvados, kad jau ne dėžę reikia keisto pas kunigą į tiesiog, žinai. Nekeisdavo, linai. Ar tikrai Benediktas? Vienintelį kartą kuršienos esu plaužęs. Aha. Aš nekalbu apie hašą. Aš nekalbu apie hašą. O štukai? Tai susirinkam. O abhylė? Nebuvo. Buvo. Hašas. Tai bet kokia atveju, tu kulaškovą dėžę laužai. Tai ten jinai lūždavo kas gonkė. Hašas čia benas apie dėžę kalba. Jo, čia yra H pattern, kuri... Bet tai visien, nu, tai yra tiesus krumpliadočiai, ne, dogai. Nu, tai nėra standartinė pavadų dėžė. Tu laužai sportinę pavadų dėžę. Taigi lūžta. Ne, tai kad lūžta viskas, mes matėm, kad onse išsardė realiai, tiesiog nusidaužė dogai. Nu, matai, reikia tam tikrų momentų prižiūrėti tas dėžės, nes aš dabar turiu naujesnę versiją, tai jinai laiko. Jinai laiko ir mes turbūt vieną kartą šiemet buvom atsidarę ir viskas ten. Ir tai atsidarėm dėl to, kad reduktorius lūžo ir gavo tiesiog smūgį dėžę. Tai valinai, man neveltai sakė, neuždavinė tokių klausimų. Tik, kad tu uždavėjai Benui ir Benas iš karto, ne, taip nebuvo, ne. Ne, nu, aš kalbu apie tai, kad labai sudėtingom sąlygom mes neturėjom didelių krešų, tai rodo, kad pro lygoj iš tų, man atrodo, 20 žmonių davažiavo kvalifikaciją, nes labai bydna, kad Levickas praputė tarpinę, Sandrai kolektorius pradėjo, jo, Levickas važiavo su pučiančia tarpinė. Ne, jis įvažiavo su trukusiu kolektorium. Ne, Sandros kolektorius. Prisimenant. Ir Levicko. Ir Levicko. Ir jisai į pirmą važiavimą nespėjo užsidėti. Jam realiai iki pirmo kvalo galo ten. A, realiai, jau kai baigėsi kvalas, jam tik tai reikėjo davažiuoti nuo apytų iki startų. Antram epizode paminėjom, kad Leviskas važiuos su kokia mašina? BMW. Gavosi, kad su BMW važiavo, tai vis dėlto. Jo, tai... O ant šlapio tiesiog jam dar sunku su BMW. Ja. Nu, jo, bet nereikia tiek slėgį. O kad žiūrovas suprastų, Benai, gali papasakot, vat, ką reiškia, kai ant trasos yra tie peršai vanduo, sausa vanduo. Nes žmonės, vis, nu, nuo kalno žiūrint į tavo atrodo, nu, kodėl jam neišėjo suvažiuoti, nu, tipo... Tai yra bardakas visiškai. Čia turbūt kaip, žinai, slidinėjant... Yra, žinai, sniegas arba akmuo. Tai vat grubiai toks yra jausmas. Arba per žolė tiesiog. Jo, per žolė, žinai. Bet įsivaizduokit, jeigu jūsų mašina, nežinau, ten, aišku, spėjau netako bandyti, kiek iki 100, tarkim, Eurofighteris, kaip įsibėgėja, kaip greitai. Ne, nu tai čia tas pats, žinai, kai tu važiuoji, tarkim, manau, kad daug yra patyrusi, kaip paprastą pavyzdį pasakysiu, žinai, eini su batais ir bandai ant asfalto pačiošt. Ir eini su batais ir bandai ant ledo pačiošt. Tai čia va, yra labai labai geras pavyzdys. Labai geras. Nes, tai, nu, realiai, tu vienu momentu turi kosminį pagreitį, o kitu momentu tu galvoji, turi kas dabar... Turi kosminį pagreitį šonu, ten kažkur. Bet tau reikia piešti tuo metu idealią trajektoriją, kurią tu uždavė teisėjai. Bet teisėjai taip. Nemato, kad tu į balą pataikyt. Mato. Mato? Matosi, ne? Bet iš viršaus tai labai gerai tiesiog tu tai negali atsižvelgti, ypač poriniu metu. Jo. Nu, tai nėra atmazas. O kvalo metu, nu, aišku, aš pirmą kartą teisėjau, tai aš rinkausi tą patirtį, tai buvo pasakyta, taip, kampas stilius, mes atsižvelgiame tai. Linijos tu teisėjauji taip, kaip teisėjai per sausą. Okay. Dar vienas dalykas, tai yra vaškelis. Daug šneikėjo šiandien. Palauk, ant tų žodžių, man atrodo, kaip tik įrodo. Jo, jo, jo. Tai pradėkim nuo to, kad aš visiškai nesupratau, ką Vaškelis daro visų treniruočių metu, nes kiek aš naidau pažiūrėti Lėfkių, aš stengiuosi neįti žiūrėti Lėfkių, nes man visada skauda, kad viskas yra laužama aplinkui ir gadinama ir paskui aš už tai mokėtų turėsiu. Bet kiek aš nuvažiuodavau, atrodo, kad Vaškelis tasoj turėjo du poskus. Tai pasistatymą ir antrą klipą. Nes jie atvarydavo, jie būdų kaip akis išdegęs, į antrą užsilauždavo bekių ir tada toks, a jo, dar trečias yra, nu tai perspilsiu ir davažiuosiu iki pačio ažalo. Aš niekaip nespratau, kam šito reikėjo, kol Vaškelis nenuvažiavo į podinį su Andrium Vasiliausku. Džiaugiai. Ta sekundė aš supratau, kodėl tiek buvo daug diskusijų briefinge apie antrą klipą, sulėtėjimą jame ir taip toliau. Ir aš supratau, ką visą dieną treniravosi Vaškelis ir man tai priminė vieną istoriją, kuriais man buvo pasakos labai labai daug metų atgal, kaip jis Angliai važiavo, man rodos, kad prieš Makyverį ir žinojo, kad turi labai nedaug šansų ir, sakoma, vienintelis šansas buvo jį išgazdinti. Aš atvariau pirmą poskį, šovių bekį, jisai pabijojo, kad aš čia spinautinu, išsitiesinu, o aš jame ir nuvažiau. Tai panašu, kad lygiai tą pačią taktiką Vaškis šovė apgylę. Jisai antram klipe pastatė 9 laipsnių trasos,
nepaliko Andriui Vasiliauskui vietos fantazijai, bet jis ten nesulėtėjo, jisai ten nepadarė nieko, jis realiai tokį blefą numetė. Legalus džiokeris. Jo, legalus džiokeris. Ir tada nuvažiavo atliau, nu, aš taip sėdžiu, žiūriu, tai va, kad visas trefkės veikiai, tu trefkinaisi kaip išdūrt. Ne, jisai tiesiog paėmė Andriaus ginklą ir panaudojo prieš jį patį. Nu, bet tada Andrius, kal... Andrius senais laikais. Jisai visada taip važiuoja ir jisai toj vietoj visada taip važiuoja kaip niekas kitas. Bet realiai taip ir padarė Vaškelis. Lygiai taip pat. Bet tai rizikinga. Realiai all tai yra rizikinga Vaškelio vietoj taip. Bet, nu, tu toj vietoj nesulėtėjai, tu neusikampini, tai nėra parkavimas lygiai kaip ir Andrius. Ja. Ir treniruočių metu mes dar diskutavom šitą per briefingą. Jisai neužsikampina, jisai juda, okei, okay, jisai dideliu kampu, bet ta mašina nelėtėja, jinai greitėja. O gali papasakot, kaip tai maždaug įvyksta, ar jie iš pirmo klipo persimetant kairę koją dasėda ir tada tiesiog gazus stabdosi ir kampu tuo pačiu metu? Apie tai kalbat? Taip. Kai ten gaunas realiai atrodo, kad tempos nekrenta, daug, jo, daug dūmų, taip. Tempas, jo, gerai atrodo labai tas. Tai va, tai Vaškelis paėmė ir tą padarė važiuodamas Andrium. Aukštas pilotaras, malodės. Ir paskui šitą pabandė padaryti su Niknaku. Ir... Daugiau jam nei karto nesigavo tai padaryti. A, ne, jis prieš Niknaku neišvažiavo teisingai. Taip, kaip padarė su Andrium. Daugiau nei karto jam nesigavo. Pusė... Pabėgo susikaupimas. Pusiau lakis. Šiaip labai gaila, kad jis nenuėjo toliau, nes ten šiaip buvo Vaškelio dieną. Jis pasijautėsi. Matai, Vaškelis visą dieną nu, nepešė jisai kvalifikacijos linijos, ne taip kaip Niknakas. Ant visų clipping boxų, ant kraščiuko, linija graži, greitis, viskas yra, o Vaškelis nu, to nedarė, tai manau, kad... Nu, nes jis visą dieną treniravosi, kaip gal, išduot gal, gal jam tiesiog nepatiko teisėjai užduotis ir jis savo susigalvojo, nu taip tikrai būna, driveriai labai dažnai tai padarė. Blušas, this is not cool enough, I'll do it better. Jam atsakė tai, pamažinti kampą. Ten tas finalas, žinai, jo, būtų gražus, bet aš manau, vien dėl leido būtų turbūt Niknakas laimėjo. Ne, tai na, čia šitą pats, tai turbūt reikia pasilikti kitie metai. Kad ir kaip žiaurų, bet reikia taip pripažinti, kad kiek Niknakas važiavo, nu tiek jisai visus kamščių. O jisai vienintelė klaida buvo padarę su Petroniu, dabar bijau sumiloto ar top 16 ar top 8, gal top 8 man atrodo, kai dvigubą iniciaciją pasidarė ir tuo metu gavo one more time, nedaug trūko. O kaip tai maždaug atrodo? Pavoštų. Pasistatai iš rankinio. Tada lyg tai greitėt pradedi, tiesint tave pradedi ir tada dar kartą tempiesi iš rankinio. Ja. Nu, toks, jo, tai teisingai buvo. Ten labai produktu. Negražus buvo, aišku, Petronis irgi nesuvažiavo lydo linijos, paskutinio klipino iš vis vidurio trasui pravažiavo. Tiesiog nedastytempė, nes turbūt trečiam timtelėjo rankinį. Tai va, tai to pasiekoje gavo one more time. Aišku, jeigu Petronis būtų suvažiavęs liniją, tai būtų Petronis laimėjęs. Tai būtų dar įdėl. Tiek nedaug ir čia būtų visiškai kartų, žinai, sprendimas, kur vyresnio amžiaus žmogus, kuris savo pavadę visada rašo kepsloku, dabar į Masurį užsiregistravo irgi kepsloku, tai būtų atkamšęs jaunėlį, bet... Nu, neatkamšys, tu to jaunėlio sakai, ką nori, aš po valdžybų nuėjau ties šviesiai Kaspars Bertans paklausė, sako, kuo jūs išėrėt? Sako, žinok, viskas yra labai paprasta. Realiai, čiutnegas antrą dieną, drift haliai. Tai yra, nu, kartodrome. Ten jis, mažiau negu kartodrome. Jo, yeah. Drift haliai, jisai važiuoja pastoviai, kiek vyksta stryto trefkių, savo būtent stryto trefkių, kur nenuspėjami, nėra daug greičio ir taip toliau visas važiuojam, visur yeah. Lekiam, sako strytė, šiaip sako konkurencija stipri. Jo, sakau, kažkur mes jau šitą girdėjom, kad ten strytė pasisvyra gerai užgalasti. O ką, tai, daug tai tiesiog C-Time'as yra esmė tai. Ir ta pati mašina, tiesa, prispaudžiau, sakau, gerai, kur kitais metais. Nes čia visi cykiai kalba, kad FD. Jis sako, blema, tai pavažiuot FD, reikia gyventi Amerikoje, turim tą sponsorių, bet reikia gyventi Amerikoje. Bet, tipo, nu, vežtum mes mašiną, bet, sakau, iš ką naujesnio, taip, ne, kregždė. Šaunoliai. Tai kregždė, nes, nu, tipo, žinom tą mašiną, žinom, nu, ekizą ir... Va, jom ir visi nauji bildai, žinai. Jeigu neklystų, jie bandė Deimantrą pasipa... Tai jie buvo iš Kristaps Bush paėmė Gatebillį, man atrodo, lakstis su Deimantru. Jo, nes Kristaps buvo paėmęs jo mašiną su nu, laužė. Tai, tai ten netyčia taip iš esmės. Jiem buvo, man atrodo, ir pasiūlymas į FD važiuoti su Kristapso mašina, bet šiemet FD padarė taip, kad jeigu
Nors vienam etapė dalyvauja ir tavo ten taškų skaičius neperlipa tam tikros ribos, tu kitais metais tiesiog negali važiuoti pro, o važiuoji tam pro du. Mm. Tai jie dėl to ir neišvažiavo, nes būtų sulėkę dar FD. Yeah, bet sakė, su Aurimu Odis šnekėjo, bet Aurimas BMW spjaudosi, tik Nissanas, tik nu, turi įstų mašinų, kurias gali pasiūlyti. Nu, tai sako, kol kas nesidėlioja idėja, bet sako, FD, antiek, ne FD, Dimeko, pakomentuokit, jeigu pabandėt dimek.com. Ta pati pagalvojau. Driftmaskių lygis, sako, yra taip pakilęs, kad iš tiesų ir driftmaskiai pasidarė įdomus. Nes prie jau tai sėdi, skrolina svetainė, kur sportinės fūdas galima pirkti. Sako, labai užsiknisom su to būsiku važinėti. Tai važiūri, gal tipo, vis tik su fūda reikia paleisti. Bet sakė, masteris važiuos su viena sąlyga, jeigu sumažins padangų plotį ir tredvėrą, ką jie žadėjo padaryti ateinančiais metais. Bet palaikai šitą idėją? Jo. Kodėl? Todėl, kad mašinas nebelaiko. Nėra ką įdėti, kad laikytų. Ir todėl, kad nu, jau tas greitis, ta, tie sukibimai jau nebėra prasmės, mes į kosmosą jau lipam. Kurialiai tu ant mažesnės padangos, mažesnio sukibimo lygiai tokią pačią kompetenciją gali parodyti ir gal net dar didesnę. Tik mažiau šluot reiks. Ja, o dabar jau vis labiau einam į tą Aš lag zoną. Aš žiūrėjau podcastą su Nissan važiuoja FD, kaip jisai... Daug ten su Nissan važiuoja. Tokio... Nissan sponsored. Volksburgo. Volksburgas irgi yra už padangų siaurinimą. Jo, bet pas juos tai... ir šiaip ten gripo, lyginant su pas masteriuose, pas juos nėra ten to gripo. Nu jo, nes jie važiuoja ant gatvinių padangų, bet iš esmės tipo, jie norėtų, kad dar mažint gripo kiekį, nes tai leistų turėti geresnį competition. Nes gaunasi driveriam kaifą mažinį, nes jeigu driveris pusę laiko bando kovoti su mašina, nes ten jau minėjo, tas pats Asbo minėjo, kad jis tam tikram etape sumažino gripą, kad galėtų lengviau kontroliuoti mašiną tiesiog. Jau sakė, palaidau tą idėją, kad būsiu more competitive, bet jau nusibodo važiuoti su tą mašiną, kur visą laiką reikia kariauti. Taip, tame yra tiesos. Kaifas krenta, o tu tavo investicija laiko pinigais yra tokia didžiulė, kad tu pradedi tada mąstyti, ar tu tikrai pasirinkai gerą kelią, nes tu, nu, tiesiog, highway to hell, tipo, nu, užsiminėjai veikla, kuri tau neša tik stresą. Taip. Tipiškai, šiaip jo, lėliai overall pažiūrėjus, tai taip yra. Grįžtant dar prie etapą. Bet tu jie vis tiek užsiminėjai. Nu, jo, nes... Nes taip tobuliai, toks kelias. Narkotikai yra blogai, bet ir gerai. yra ir gerų narkotikų, tokia išana. Dar dalykas, kas užkliuvo už akių, Simas krito, Valdas vaškeliui šovė vaškelio bairį. Čia buvo bairių mainimosi varžybos kažkokios, nes vaškelis pasiklydo Valdo dūmus. A, jo, mačiau tą nuotrauką. Dar komentavo pats Vaškelis, kad iš jutimo važiau. Kažkur ten. Šiaip tarnu, atveju tai būna. Nes Aleksas treniruotėse buvo pasiklydęs po dūmais ir sakė, tai ką daryti, sakau, nu tai va čia ir pradė tikėti Jėzum Kristum. Ir tiesiog važiuoji tas važiuoji, dūmus. Važiuoji taip, kai važiuoji trefkis, tiesiog neatleidi. Ne, ja. Taip paaiškino, kodėl, pavyzdžiui, paim bet kurį žiedinių lenktynių vairuotoją, pasižiūrė, ką veikia prieš varžybas. Tai aš vat kažkada mačiau Igną Geležinį prieš štuką. Sėdė užsimerkęs ir repetuoja trasą. Kiek sekundžių, kada, kur reikia stabdyti, kiek pasukt vaira, kada paspaus gazą. Jie pilnai repetuoja tas trasas, kas iš esmės yra neįdomu, nes kūrybos nėra. Nu, taip, aš... Bet vat lygiai taip pat tu turi pasiruošti situacijom, kai važiuoji paskui valdą. Nu, tai ką nori, nu, tu nematysi keurai jo. Realiai kaip su Aleksu, vat, per treniruotės aš jau supratau, kuriuose taškuose yra barjerai psichologiniai ir tu, nu, realiai gali tada jau dirbti kaip segmentais. Antro klipo tą barjerą savo peržengi ir tada susikaupi ties trečiu. Nes ten, kaip sakė, parvažiuoji ir tu kalną prieš visą žmonių matai ir tas vaizdas, kai tu trečiu bėgi, tarkim. Jis sugebė matyti tą kalną, aš tai nematau tą kalną, žinok, važiuodamas. Kažkur ne ten žiūrėti. Pirmus kartus, kai važiuoji, tai susikoncentruoji tą, kad tu į sieną persimetnį. Kad tu atsistojęs prie starto tą kalną, matai, žinai, žmonių. Nes gaunas iš antro klipo, tu parvažiuoji ir turi šveisti tą, nu, to keistas vizualas, po aikštelės turiu omeny. Nu, gal po tavo atėjau, tai... jo. Važiavęs apgylo, kokias čia aikštelės. Jo, penktai. Kalbant apie penktanį Benediktą, tai kaip treniruotai sekėsi? Gerai, buvau kone. Pasibaigė padangs.
Neturėjau su ko atvažiuoti treniruotę, tai teko tik tai automobilį pastatyti į Olta Showrun ir ties tom pabaigti penktadienį. O tai kur, kokio čia automobilį, su ko atsitempti netadėjai? Ne, variklio neturiu. O, kas čia dabar nutiko, kaip netik, džiaizai lūšta? Ja, kaip prievartauji. Jis būtų pagalvojęs. Valina daro savo darbą. Nes Petkevkas taigi klito, prieš pat kvalą klito Silvestras. Silvestras su džiaizu. Užvėlė trečią švaistiklinį. Šmurkšt. Nu, ko čia taip? Tiek daug power atsuka ir tiek daug sukibimo? Nežinau, bet jam antras kartas, kaip šiemet užvėlė trečią švaistiklinį, tai įtarė, kad alkūnė bus kažkur kažkas. Tai va, dabar iš manęs pasiėmė alkūninį, rinksis motorą. Ten, kai tas daiktas, kur turi tiek smulkmenų, kurios gali pavest, to ten tepimo kanalai dar kažkas... Smulkmenų nėra, žinok. Ne? Ne. Nu, ten, bendrai ten paėmus. Ten yra Simple, sena ne? Gazelka. Ok. Įtvarčiai. Ne, LS'as gazelka. Ten panašiai, žinok. Lietuviška dabar madau beveik gaunasi, nes primės Kvindžigelis, kas LS'as, Petronis, Salvijus. Didžiulis, sakiau, dabar nuodė LS'o. Girdėjau šį. Nu, čia įdomės žymės. Bet smart būtų, nu, taip pat. Jo, paklausk visų tų trijų žmonių, bet labai smart, kaip jiems segėsi pasiekti patikimumą su tą mašinam, tada, žinai, tau atsakys, kad nu, jo, labai gerai. Matai, su LS'u yra niuansas tame, kad kai tau reikia, tu neturi detalių. Kažką girdėjau, kad yra pora žmonių, kurie užsipirkė tų motorų, bet vėlgi su detalėm sunkokas. Na, kas jau kiek kartų yra neišvažiavęs į varžybą dėl to, kad tam tikrų detalių tiesiog negauna iš Amerikos ir viskas. Ja. Čia turi laikyti lyšną ant lacielą. Realiai taip. Lyšną ant lacielą, kur keitė ir tada laukia dalių į vieną. Ir tie du motorai gaunasi beveik kaip 4 džizekai. Šmarkšt. Sportas nepigus. Nu, bet seniai. Gazelka. Bet tu atidarai kapotą ir ten ne džizekas, ten LS'as. Nu. Ir? Be turbinos. Turbinų keičia. Čia kaip džizeko filosofija, tai yra ir LS'o filosofija. Ne, tai aš nieko neturiu prieš vaištunkės, aš tarp kitko važiavau su vaištunkio mane. Tai... Ai, o šiaip, vat, kas geriau ant pedalo, kas patiko tau labiau? Man džizekas vis tiek, kažkaip nežinau, dėl to gal, kad aš pripratęs, taip, vaištunkė gerai, bet matai, ten to power'e nėra tiek, kiek reikėtų, žinai, ir prie 0,5 baro atsirėmė tai, kad trūksta. Pritrūko, ne? Jo, tai mes biškį dar pasukė, ten daugiau buvom. O Paulius apie tai žinojo? Ne, ir aš nežinojau, man aš pabokyčiau tai sužinojau. Čia tokių niuansų, žinai, yra, bet, nu ką. Šiaip gerai, man patiko. Ok, tai overall įvertinkim apylą. Buvo stigmenų, buvo gerų ranų, buvo fuck, gerų ranų. Buvo... Atbojnikai cėlį lygo? Ne, po šeštadienio. Aš manau, jeigu at, paklausus kiekvieno iš tų žmogelių, tai nei vienas nepasigalėtų, kad biletą nusipirko ir atvažiavo vietą žiūrėti. Jo. Bet trumpai, ten tokie trumpus. 2-5 minutės. Tie, kur paerzina tiesiog. Pasinervokit dabar startę, nes dabar vat, nežinot, koks sukibimas bus. Ir vat, buvo tas momentas, gauni į čatą, kai spoteris klausimą, o tai ten šlapio ar kas? Ne tavo reikalas tiesiog. Tu nuo starto iki pirmo klipo nusiskaičiuoji savo sukibimą. Nu, mėtant bėgis, tu puikiai gali pajaus dangą. Ir viskas, ir nesukis smegenų. Nes tik pradėsi mąstyti, kad kažkuriam klipė ten bala, ir tu pasistatysi, ir tik apie tą klipą matys. Ir kai davažiuosi iki jo, ir nu, žiūrovai matys, kad tu būtent apie tą klipą mąstyti. Jo, tikrai žiūrovai. Tai, būtent tą supras. Bet aš tai įsivaizduoju, kaip jų garažas atrodo, žinai, dvi mašinos, tada, žinai, tokia odinio kušėtė, šalia didelis krėslas, atsisėdas į mas, užsideda akį, žinai, krėslas. Pasiema. Taigi, ar tu bijėl esu? Tamsu, žvakiu šviesu. Ir tu guli ir galvoji, žinai, ar tai, kad tau, žinai, pradinių klasių mokytoja pasakė prieš kūno kultūrą, kaip nors susiję su tuo, kaip Vasiliauskas tau durį į durį, žinai. Tokia jau levelį kiau dadinu. Repeticijos. Ok, tai, nežinau, aš šiaip esu visai patenkintas apgilu. Rudens apgilas visada būna sudėtingas, kiek mes jų darė, tai jie visada būna sudėtingas, aš vienu metu buvau nusipjovęs ir finalai būdavo kitur. Bet šitas parodė, kad nu, turime tos pro lygos, kuri prie įvairių sąlygų privažiuoja. Šiaip labai smagu buvo būtent, kad žinai, Petronis comebacką padarė, Salvijus po viso nevažiavimo comebacką padarė.
irgi... Man tas vaškelis, kai važiuoja trasoje, nu, man tai kosmosas. Tiek laiko, žinai, žiūri, lauki, kol ta mašina susirinks, pakšt vaškelis trasoje, pakšt podiumas, nu, gerai. Jo, aš manau, kad švelniai tariant, ten irgi visi yra laimingi. Dabar liko suskaičiuoti taškus, yra iškeltas klausimas. Sudėti taškus ant tik. Jo, kaip skaičiuojasi taškai, nes paskutinius 10 metų skaičiavosi vienaip, dabar klausimą, ar tikrai taip. O kaip skaičiavosi? Nu, yra... Tai kas čempionas Lietuvos? Aš nežinau, ir kaip aš jūgiuosi, kad aš nebesu komiteto pirmininkas ir man nereikia sugalvoti šitą linkėjimai. Tai mintis yra paprasta, įvyko visi 6 etapai, reiškia 5 yra įskaitiniai, bet jeigu skaitai labai tiksliai po žodį, tai klausimas įskaitiniai tie, kur įvyko ir tie, kuriuose tu dalyvavai. Nes Nikolas buvo pasirinkęs į vieną nevažiuoti iš viso. Tai apeliuojama yra tai, kad okei, tai tada reikia minusuoti vieną iš tų, kuriuose jisai dalyvavo. Bet tai, žinai, jeigu būtų iš 5-5 skaitiniai, tada tai kaip ir vėl gaunas ta pati suma. Tačiau komitetas gaus pasukt galvą, šiaip, nu, turbūt yra pakankamai praktikos, arba yra federacijos praktikos, nes nu, toli gražu mes ne vienintelis sportas, kuris turi ne visus įskaitinius etapus. Aš tikrai pamenu, kad kai šita taisyklė buvo rašyta, nes jis rašyta prieš daug metų, jos esmė buvo iš tiesų leis dalyviam nevažiuoti į Estiją. Nes buvo laikas, kai Estijos etapai buvo labai blogi, jie buvo kartu su Baltiku, tai ale kaip ir Lietuvos etapas, bet labai aiški mintis tarp visų buvo, kad nu, 6 etapai, 5 skaitiniai galite stoncija nevažiuoti. Jeigu jums kažko... O jie pagerėjo šiais laikais? Jo. Jo, jam pagerėjo vien per klasas labai pagerėjo. Iš tiesų visą kitą tik tai lievą liko. Tai jeigu tau labai trūksta taškų arba, žinai, sugedai ir nenuvažiavai į kažkurį kitą etapą, tai tada važiuoji Estiją ir ten kankiniesi. Su 12 valandų kelionę į vieną pusę ir 4 trefkių važiavimis. Bet, nu, tebūnie šitą išaiškina, taip sakant, authorities, kurios turi tai išaiškinti. Dalyką, kurį turbūt reikia pripažinti, nes, žinai, driftas tas sportas, kuris matuojasi iš akies ir iš jausmo, tai iš akies ir iš jausmo reikia pripažinti, kad niknakas mus kemša. Šaunuolis. Negaila. Kol kas Lietuvoje dėja, bent jau Lietuvos čempionate dalyvaujančių sportininkų, tarpe kol kas dėja neradom stabdžio. Niknakas sustabdo techninės problemos, tiečio gimtadienis, tokie dalykai, bet... Daro ir visai klaidų. Daro ir visai klaidų, faktas, nieko nėra tobulo, bet kaip pernai pesur buvo toks sunkiai arba neįkandamas riešutas, taip šiemet yra Niknakas. Tai va, benai laikas grįžti Lietuvos čempionatą, ačiū. Jis fainai palaiko kartelę, manau. Visiems neleidžia atsipalaiduoti, nes žinai, kad jeigu prieš Niknaką važiuoji, bet reikia susijimt, čia tau nežiūrėksiu. Kur dar yra mindfuckas, kuris investleikų su 600 sarklių? Investleikų su 600 sarklių ir jie, aš mačiau, kaip kėlės liegi. Taip. Nes jiem nevėjo. Nes daugelis žmonių... Jiem buvo problema paskutinė sekcija ir jie ten ieškojo tinkamo setupo slėgyje, kad gautųsi gerai pradžiai ir gal. Ai, tai jis jaučiu ties trečių klipų pasikampindavo ir tada ketvirtas. Gaudavos nepasikampindavo, jam tiesiog neužtekdavo, dus pradėdavo mažinčiai ir gaunasi viduj. Ai, tai antram jis labai plačiai išvažiuodavo ir greičio nu, prarasdavo, ne? Tai kad tu neprarandi to greičio. Vis tiek. Jeigu tu aiklį neturi, tu ten giliai kalną. Gripo kiekis auga. Prisimu. Ir ten gaunasi tas augantis gripo kiekis, būna vidurį, į vidų. Jo, tai... Tai tiesiog pridedi, žinai, šitą smulkę detalytę ir tu supranti, kad jo, tas bičios mus kemša heads off, nu, fair enough. Practice makes perfect. Nežinau, čia kokį practice reikia, bet jo, jo seatime'o kiekis, jo tai, kad suvažiuojas to pačio mašino 5 metus ir tiesiog taip, kaip jis daro dalykus, tai yra vat, kelias į šviesą tiesą gyvenimą ir nugalėtojo taurį ir tiek žinių. Kažkaip pusiau liūdnai, bet... nu, bet... Kažkaip mažai motivacijos pastoja, kad grįžčiau. Nu, jeigu lyginant su kitais... su kitais... Aš dar palauksiu finalą, tada pradėsiu zyst. Dabar žinau, kad ne ten mintis. Su kitais pilotais lyginantais, realiai, nu,
daug darbo įdeda palyginus. Ir daug važiavimo, tai realiai kiek laiko įdedi tokį rezultatą ir gauni. Jie į trefkės atvažiavo faktiškai pirmi. Tai pirmi. Ar buvo jie penktainė? Jo, ir jie faktiškai pirmi atvažiavo. Ir tos smulkmenos ir žaidė visą laiką. Tai va, žinai, būšo mokykla. O ne, atvažiuoja, žinai, o trefkės prasidėjo, bigom viską pasidarai ir leki išdegęs. Sakys. Ne, tai tu tiesiog nemegoji, tu atvažiuoji į trefkę nemegojas ir bandai važiuoti. Pasitaiko, kai ten staikaizai lūšta. Ok, tai... Bus naujas, bus viskas gerai. We will see. Finalą baigėsi, sekantis renginys ir paskutinis jau pilnai šio sezono renginys Lietuvoje bus bet safe Drift Matsuri. Šiandien aš paleidau registraciją prieš kokias 3-4 valandas. Vietų nebėra. Ne, bus atranka. Tai šiuo metu turim kuklius 119 užsiregistravusių dalyvių. Kiek? Tik 119. Pavasarį buvo 230 kažkeli, bet per savaitę laiko. Tai registracija bus atidaryta iki penktadienio vakaro, tai galite užpildyti anketą, jeigu norite dalyvauti. Žiūrėsim, kaip atrodys visuma ir turim įsipareigojimą trasą atrinkti labiausiai patyrusius dalyvius. 5 vietas esam pažadėję Lenkam. Latvija atrašė, kad turi jie kažkokį splito etapą, Estijai, tai gal ne visi atvažiuos, kas žadėjo. Bet iš esmės visi toliau laikom čiūrus savotiškai, kad bakščiai susidėliotų kortos ir mes pamatytume jį gadinantį mano kompaktą. Nu, širdžiai nori, kad sugadintų į tą mašiną, bet realiai bakščias patvirtina, kad dalyvauja, aš perku be žbarą. Nu ir tada Petronį vaškeliai laikykite, ta prasme, pasidarys lygio sąlygos. Ir traukiu. O yeah. Daug tai įdo toj mašinai, viskas gerai. Čia ta žmogus, kur tipo negaila tiesiog mašinai jam duoti ištestuot, nes tu gausi daugiau naudos. Bet jis, taip kukliai, žinai, o tai klausi, gal čia kas nors, žinai, galėtų išnuomuoti ar paskolinti. Sen, sako, tu ateisi ir visi naktį tavo. Tos 120 mašinai yra tavo. Arba ten, o tai čia gal kas nors į dirbtuvės galėtų įleisti, žinai, išnuomuoti. Sen, jau tik, kad nėra dirbtų Lietuvoje, kurios tavęs nepriimtų, ta prasme, tavo ten dirbti nereikėtų, pasakytum, ką reikia padaryti ir padarytų visi. Yeah, Nu, vis, pas tavę atvažiuotų, nueitum, sikoršta bakščiai ir viskas, ir tiek. Nes jo, ten atvažiuoja realiai auksinių žinių bagažas, kaip minimum, ir nu, žiauriai maladės pasaulinio lygio sportininkas, kuris yra žiauriai kuklus ir fainas bičias. Tai vien dėl to aš laikau čiūrus, kad gautųsi, jau nusiteikiau kiek, paaiškės realiai savaitę prieš, tai jau nusiteikiau, kiek biletai bus brangus, bet bus brangus ir bus. Aš irgi nusiteikęs į tą reikalą įdėti viską, kad tai tik tai įvyktų. Tai registracija atlyta, renginys 23 rugsėjo, kažkas nusprendė ženyti tą dieną, patys kalti. Yra kaip yra, aš siūliau, kad after patys gali būti pas mus, ferverkai bus. Tai žiūrėsim, kokius čia sprendimus priims tą komandą čia šalia sėdinti. Na, ką geras nuotraukas, 110 bolidų daro burnautą visoje trasoje, žinai. Važiuojant ne vietą. Ferverkai. Nežinau, ne, ar nuotakai šitą dalis paės, bet tavunėm. Jo, apšvietimas bus galės šokis užšokti per vidurį. Tai jo, tai tokie yra mūsų aktualių reikalai. Sekantis dalykas, apie kurį aš noriu pašnekėti, ir iš tiesų jaučiu pareigą truputėlį pašnekėti, tai yra trasų situacija Lietuvoje. Labai būna man smagu ir įdomu pamatyti, kai kas nors Lietuvos lifto bendruomenės grupsą parašo. O tai kur čia trefkintis, jeigu ne Kačiargo ir ne Marijampolį prie Kauno? Tai nuo Kačiargos iki Marijampolės yra nu, 3 kilučiųjų. Ir va tam talpė reikia dar trečios trasos, nes, nu, žinai, mažokai. Nu, norėtų šiaip tai realiai, kad, nu, kitoje gatvės pusėje. Ne, nepatogu, tiesiog nepatogu. Jo. Tai gal Vilniui laikas, kad nors? Ja, tai Renkiam, senė. Tai tada, žinai, pasižiūri į Ameriką, kur Hebra važiuoja 6 valandas, moka po 200 baksų, jeigu nedaugiau už valandą, žinai, kad galėtų dalyvauti, ir tai laiko savo local track. Matai, jie neturi grupės, kur galima išsilieti. Ai, nu. Nu, šiaip ten esu kitokie. Truputėlį. Tai, nu, iš esmės, turbūt reikėtų neišnaglėti, nu, Marijampolė yra pastovi veikianti lifto trasą, tokių šiaip nėra baisiai daug. Yeah. Tai, nu, turėkit jau tą omenį, nevalykit dievą į medį. Su ko čia argi, jo, yra sudėtingiau, bet, nu, jinai yra, jinai vyksta. Bus daugiau.
iš esmės apie naujas trasas, diskusijų ir kalbų vyksta 100 metų, pradedant Norbės darom trasą, kur nelabai... Čia kelintais metais šitas buvo? Tu, man atrodo, buvai pradiniai. Galbūt. nuo Jonavos trasos, kuri pastaruoju metu turėjo visokių čia apdeitų ir pokyčių. Tada buvo vyriokai, kurie žadėjo šalia Vilniaus trasą pastatyti. Tai vat jie dabar į Jonavą nusipaišė ir panašu, kad bus trasa Maišiagaloje. Maišiagala yra visiškai netoli Vilniaus. Tai, bet pradėkime nuo Jonavos. Yra toks Žybelio sporto klubas, jie važiuoja žiedį ir organizuoja drago varžybas ir jie sugebėjo sustart su vietinė savivaldybė, kad jiems duotų seną iškastą karjerą, kad jame padaryti tras. Tai tas karjero perdavimo procesas ten užtruko N metų, bet jie gavo karjerą, ten su bagiais jame biškį važinėjęs, taip toliau. Toks Edvinas Pretskailo labai šaunus žmogus, toks labai idėjinis žmogus, kuravo visą šitą reikalą. Ir jie atsirėmė į tokią situaciją, kad savivaldybė davė žemės, sako, žiūrėkit, išsiliekit kažkokį gabaliuką, nu, padykit nuo savo pusės kažką, tada vėl žiūrėsim, ką galim damest mes. Nu, tipo, padykit kažką nuo savęs. Ir Edvinas kartu su savo komandos nariais, kitais žmogaliukais ieškojo tų investuotojų, buvo padarę prezentacijas, taip toliau, konsultavosi, net su manim konsultavosi, kaip čia galėtų atrodyti drifto trasa, nes jų planas buvo iš pradžių padėti drago tiesiasias, drifto mažą trasą ir vaikų saugos eismo mokyklą. Nes tokiam mix-up'e gali vykti visokį slalomą ir taip toliau. Ir jau daiktas pasidaro gyvas, o investicijų reikia gerokai mažiau negu padėti full-blown žiedinę trasą. Ir kitas lygas, ką buvo radę, tai buvo radę specialų techninį kažkokį betoną, ne asfaltą, kuris, reiškia, yra ten 3 ar 4 kartus pigesnis ir duoda tą patį sukibimo kiekį. Tai jų mintis buvo tokios, jei dalykų žiūrėjo pakankamai paprastai, taip sakant, buitiškai, be didelių vizijų ir išvedžiojimų, tiesiog vat, paimti ir padaryti jų projektas ir vadinasi darant trasą. Dabar prie jų prisijungė Jono Karklio, tai yra žiedinių lenktynių piloto vadovaujama komanda tokia, ten approach'as visiškai kitoks. Šiai žmonės tikrai dideli verslininkai, kurie 3, 4, 5 nusprendė sumest statkę, nusisamdė buvusi Kauno oro uosto direktorių, žmogų, kuris ten Europos Sąjungos lėšos sugebėjo atvesti ir taip toliau. Ir ieškojo vietos aplink Vilnių, kur galėtų padaryti full-blown žiedinę lenktynių trasą. Ten skirė laiko, važinėjo po Europą, išsiaiškino, kaip čia kas kur turėtų atrodyti. Mes irgi buvom susitikę su jais, papasakom, kaip veikia liftas, kaip kas. Aš pabūsiu atviras, man jų planas pasirodė labai mega, nes yra toks labai paprastas dalykas, jeigu daiktą daryti, jo reikėtų. Ir aš žiūriu, geras pavyzdys su Estija, kur Estai sugebėjo iš Europos Sąjungos be jokių tarpininkų tiesiai pasimt pinigų, pasistatyti partnų klasą ir iš esmės Estijoje nėra, kad žiedinių lenktynių būtų labai daug. Ar kažkokiu kitokiu lenktyniu būtų daug, nu, bet trasą jie turi tikrai puikia. Tai ta idėja, kuri buvo pasiūlyta, man pasirodė labai magnus tokia, žinai, nu, bet rimti dėlė zaro, žinai, tai gal padarys, gal jam gausis, galbūt. Turėjo minį, kad tipo investicija neatsiperka su tokiais planais? Jo, ta prasme, nu, būkim vieni, bet teisingai, kad Čirginės diena šiuo metu kainuoja 1,5 tūkstančio eurų. Man atrodo, kad Estija kainuoja kažką palei 3. Yra trasų, kurios kainuoja 6 000 eurų už dieną, yra trasų, kurios kainuoja 18 000 eurų už dieną. Tai natūralu, kad tos trasos, nu, mes kalbam apie normalias didelės trasas, spa ir panašiai. Tai natūralu, kad ten generuojasi kiti pinigai, kiti atsipirkimai, vyksta kitokios valdžybos, žinai, vyksta Formulė 1, kaip pavyzdys. Nu, Lietuvoje to nėra. Ir bent jau mano akimis, tai gali, žinai, braukyti, taip sakant, nosį į asfaltą, nu, vargu, ar kažkas labai pasikeis. Bet, žinai, norint kažką daryti, reikia tikėti idėją. Tai jie dabar sujungė jėgas su Edvinu ir buvo čia toks disclaimeris Edvino, kad, nu, jisai kaip ir projekto nebevaldo ir kad drago trasos ten liktais nebebus, čia drago bendruomenė dėl to supyko. Nu, ir darys tenais žiedinę trasą, kurioje bus lifto atlasa, vaikų atlasa, slalomų vietos, taip toliau.
už Jonavos. Tai va čia man toks irgi vienas kabliukas, aišku, mes į Kulčienus mokam 4000 žmonių atgrūstai, tai ok, manoma, bet nu, centrinė Lietuvoje visiems patogu privažiuoti. Nu, gal, turbūt, jo. Kažkoks dildis miestas šalia šiaip nepakenkia. Nežinau, kaip jiems seksis, nes jų samata yra skaičiuojama 10 milijonų. Tai yra daug, sakyk, ką nori, ir sakau, man tai atrodo, kad poreikio tam nėra. Tai va čia toks klausimas, toks, kur visiems sukasi galvose, kaip ten kas bus, kada bus, taip toliau. Ir tuo tarpu yra nutikusi įdomioji dalis. Tai su manim susisiekė federacija, sako, čia žmogus nori klesą statyti, reikia konsultacijų. Nu, gerai, sako, klečias šiemet, žinai, kas naujo. Ne pirmą trasą, žinai, kurią statom. Jo, visi trasas dabar stato, žinai. Ir man skambino žmogus, kuris mano telefone yra įvestas namai už Vilniaus. Literaliai įvestas numeris. Okay. Tai yra žmogus, su kuriuo aš buvau susitikęs metus ir norėjau namą pirkti, nes jis stato rajonus. Ir aš iš jo namo nepirkau, bet nu, jie literaliai stato rajonus, o jeigu stato, tai sako keletą dalykų. A, mok statyti dalykus, nu, nes statybininkai iš esmės, ne projektuot statyti. Antra, jeigu paskutinius 3 metus stato namus, nu, tai palibomu, kad turi pinigų. Ir turbūt paskutinius kokius 2 metus jisai apie tai galvoja ir tai projektuoja. Jo, tai vat... Jeigu ne 3. Sakė, aš kažkaip neradau vietos, kuri man patiktų ir būtų patogi ten su kartingais, su vaikais pasivažinėti taip toliau. Turiu sklypą ant Panevėžio kelio, šalia Maišiagalos, tokį pailgą, prie pat autos ledos, tai ten garso yra ir taip, ir pagalvoju, kad ten reikia iš autlas. Kas man patiko su jo šnekant, kad jo vizija yra nužiūrį žemišką, kad reikia nu, padaryti mažą kartingų trasą, kuri galėtų suktis pastovį, reikia padaryti blago stripą, kuris galėtų važiuoti tiesiai ir ten trečiadienis prie draga, ketvirtadienis prie drifto trefkės, turėti vietoj storidžio, kad, pavyzdžiui, gali kartingą vietoj laikyti, gali mašiną vietoj laikyti, kas labai, nu, šiaip, nu, fainai, kai trasoji yra mašina, jeigu tu nieko nesulauži, tai why not? Ir daryti žiedinę trasą, kuri būtų tokia, kurią gali naudoti pro lygą driftui, kuri jungtųsi su mažesnėm trasom ir kurioje galėtų važiuoti žiedinės lenktynės, bet ne full blown GT klasės mašinos. O BMW kapas. O jo, Max turbūt nu, BMW kapas. Tai kas realu. Arba mažesni. Jo, arba mažesni. Tai man tas nuskambėjo labai realistiškai. Aš žmogus tiesiog šiais paklausiau, tai kada galvojat, realiai, jeigu čia viskas greitai, kokį vasarą turėsiu statybos leidimą. Semo, aš užuodžiu Bielistoką. Bielistoko irgi pailgas yra sklypas. Ir jis pasižiūrėjo, sako, blinčiau faktiškai kaip ir perfection, žinai. Copy, paste. Jo, nu, žinai, priderinant prie drago sklypo, taip toliau, nes nu, drago sklypas gali keurai važiuoti, žinai. Tai ir paskui paklausiu labai paprastai, o tai pinigų turit? Ar čia skolintas? Ne, turėtų būti didelių problemų. Nes jo paskaičiavimo tai yra apie 2 milijonų eurų klausimas, kas, jeigu statot rajonus, nu, šiaip neskamu, nėra nesuvokiami pinigai. Ne? Nes dabar nu, namas kainuoja kokius 300 tūkstančių. Ne? Tai aš kažkaip jaučiu, kad čia gali būti mūsų realiausia kol kas opcija. Benediktas dirba už mano slaičių. Kitas dalykas, apgylę sutikau federacijos prezidentą Egidijų Janavičių. Jis praėdamas pro šoną pasveikinęs, sako, tai va, einam ieškot, kur čia asfaltuot. Tai čia buvo išėję tokie gandai, čia taip pakalbėsiu gandais, nes nu, neturiu patvirtinimo situacijos, bet tarkim. Buvo išėjęs tokia tema, kad yra skilti 400 tūkstančių eurų dangos atnaujinimui. 400... Šiaip tarp kitko, mačiau, yra daug sužymėto oranžinį, jis dažais tipo... jo, ten salomis tai fiškiai žymėsi oranžiniais dažais. Juta šiaip tiksliai. Jo, nu, jo, gerai. Jo. Nes dieną prieš buvo... Nes šiaip buvo... ir prieš asfaltavimą tai jis jo, jo, bet ten Juta darėsi okay. Audi dienas prieš tai, nes fiškės tenais buvo. Tai esmė yra, kad yra skirta pinigų, jie buvo suderinti, nes čia tikrai buvo įdėta darbo tiek iš federacijos, tiek iš techninių sporto šakų, federacijos. Tada buvo įklytus tokia lengva pauzė, nes nutiko čekiukų skandalas. Ir švietimo mokslo ir sporto ministrė kartu su viceministru atsakingu šitą projektą paliko čatą, kur
Aš tai taip truputėlį paklapšiau galvą, nes, nu, taip, valstybėje korupcija yra, nu, blogai, ne, vienareikšmiškai. Bet kai toks ilgalaikis projektas, toks svarbus mūsų bendruomenėje yra nukalamas dėl kažkokių kūro čekiukų, kas, sorry, yra daugiau politikavimas negu realybėj kažkokių korupcijos problemų sprendimas, ne, nu, realiai politikavimas tam, kad politikuot. Tai biškiai bydna buvo, nes galvojau, jeigu nuplauks Kačiargos rekonstrukcija dėl to, kad kažkas kūro daugiau pasipylė, kur ten turbūt galtinė variantė visien prieis išvados teismas, kad, žinai, nu, bet jie elgėsi pagal nustatytą tvarką, kuri galbūt nėra sažininga, bet buvo nustatyta ir nusikaltimo nėra, žinai. Nu, šiaip mes kalbam apie smulkius, žinai, dalykus, nu. Yeah. Tai ten, žinai, jo, reputaciškai ministrė krito ir buvo likęs toks vakumas, tai va dabar Gidijaus sutikimas Kačerginėje ir mirktelėjimas realiai akimi, kad einam žiūrėt, kur čia blogiausia, vėl įneša truputėlį vilties, kad Kačerginė pagerės. Mes negalime labai skrūstis, nes ta dalis, kurią mes naudojame, iš esmės yra šviežiausia, faktiškai, tik ketvirtis starto finišo tiesiosios yra naujesnis. Bet jeigu, pavyzdžiui, atsirastų asfalto starto finišo tiesiai, kur seniau vykdavo slyto etapas, pavyzdžiui, yeah. tai jau pajaustume iš to naudos ir mes, šiaip kiek mačiau, daugiausia vaikščio aplink Makuškę ir Šakius. Nu, nes ten tikrai yra žiauriausia. Ten tikrai yra žiauriausia, pavojingiausia, ten vyksta daugiausia krešų. Tai, tai turbūt tikėtis, kad kažkas labai brutaliai pasikeis, kad Čerginyje neverta, bet tai, kad per praeitus metus buvo išpirktas sklypas Leginos būt namo, kur panagą šildydavo mes pasiekėjame. Budbama lava. Jo, kas kainavo ketvirtį lemo, dabar asfalto šmotas. Nu, čia realiai turbūt per paskutinis... Kažkas vyksta. Per 15 metų čia yra daugiausiai judėsio, kiek yra užsukta. Tai hats off prieš Šenavičių, nes ten tikrai žinau, kad yra įdėta labai daug darbo ir įdėta labai daug dušios į tą klausimą. Hats off prieš techninių sporto šakų federacija, kuri vat, suvienijo techninių sporto šakas ir ten tikrai beldžiasi ir ministerijas. Šiaip labai buvo įdomu, nes iš prezidentūros buvo įsikišimas ir tada sužinojau, kad bičas, su kuriuo aš mokiausi faktiškai universitete, dabar pasuojo prezidento patarėjas. Tai hats off, Baltokai, džiaugiuosi tavo karjerą ir būtent jisai ėjo derint Kačiargos, tai likau toks, nu, jis sumažinom lyg nieko neužsiemęs, bet panašu, kad laiko ir vietoj bičios atsirado. Tai trasų Lietuvoje yra, palyginus jų yra nemažai, kai kurias galim naudoti ribotą laiko kiekį, nu, pavyzdžiui, Kulčienus mes galim 5 kart metus, nu, ir daugiau ne. Nes tikrai duodam žalos jam ir tikrai jie reikia atstatyti. Ir tikrai nesmagu, kai molių yra tvarkoma taip toliau ir nu, ten lėliai tai mus, su mumis taikstosi. Tai kai visi zyzė, kodėl negalima Kulčienų pastovi ruošti, nu, nes nu, nu, gali būt, kad jų iš viso gali nebūt. Mes jau esam ten gavę baną, kurį teko, žinai, tvarkyti. Bet, nu, Kačiarga dabar vėl nebėra tokia lengvai prieinama. Bet prieinama Marijampolė sukasi faktiškai pastoviai, jeigu žinai, ko nori, pasitestuoti ten gali ir nuvažiuoja ten pasitestuoti visi. Klaipėdos autodromas sukasi, realybėj, trefkės vyksta, etapas vyksta, kitais metais bus naujas organizatorius, man nebereikės dirbti Klaipėdoj, tokia gera naujama neįsivaizduoti. Kaip man nusibodo ten važinėt? Tai palyginus su Latvijais, kurie turi, žinai, bikerniekus ir trojkės, ir dar kažkokią mažytę trasą, nu nėra, kad mes blogai gyvena. Lygtų nevaly dievo į medį. O tarkim, Latvijai tie bikerniekai ir taip toliau ten irgi... Ten taip paprastai nepaimt. Yeah. Latvijai dabar bukina trasą 2 metus į priekį. Aš bukinu Kačiargą kitiem metam Liepos mėnesį. Įvyksta apgylas, lėlė jau pradėti žiūrėti datas. Jo, metus į priekį bukini datas. Tai yra trasos, kurios bukina 3-4 metus į priekį ir dar avansus mokė. Jo. Tai bikerniekai irgi turi ribotą... Susiplanok? Va čia tai susiplanok. Yra ribotas dienų skaičius, kurį leidžia naudoti, nes bikerniekai yra miesto parkas. Tai taip. Ten šiaip tu gali pėšės gyvaikščiot, slidėm, ten žiemą vyksta žygiai ir panašiai. Tai yra netik lipus. Tai jo, tai metus, du į priekį yra planuojami jau dalykai, mokami avansai taip toliau ir irgi driftui duodama labai nedaug datų. Nes tas mieste, tai nu, daugiabučiai nelabai laimingi dėl garso. Tai palaikykit čiūrus už maišiagalą, nes jeigu nutiks, tai Vilnius turės gerą, stabilę trefkių vietą, kas vėl pabūstintų vilniečių kiekį į čempionatą, nes
kaip ir suklaipė, atsirado daugiau trefkių, atsirado daugiau dalyvių. Kaunas kol kas tikrai puikiai neblogai gyveno Marijampolėj. Ir reikia laikyti čiūrus, kad atsirastų dar tų iniciatyvų, kurios būtų realistiškos, skirtingi nuo Kėdainių. Ir būtų kur važiuoti, nes nu, nesame mėgstamiausi klientai jokios trasos, tą reikia pripažinti, net Driftlandas, kuris savo trasą pasistatė, kartais pats keikėsi dėl savo profilio, žinai, ir Amerikoje, žinau, kad yra trasų, kurios ten buvo pastarė grinai drift trasom ir paskui pats sidavinėja, nes nu nėra drifteriai labai turtingi, žiedininkai gali savo leisti, ten, žinai, mokėti už trasą porą gabalų, mes dėja ne. Bet va, atrankos atsirado vis tobulėjo dalykai. Atrankos būtent ir atsirado po to, kai gavom baną. Nu, nes Matsorėje galima art arba važiuoti. Ja. Tai va, tai toks trumpas briefas apie atlasas. Ir dabar aš norėčiau grįžti prie Benedikto ir paklausti tai, kaip sekėsi teisėjauti. Puikiai. Kaip grįžti? Kada vėl galėsiu? Tada, kai laiko rasi. Nes tai buvo tavo apšiai pirmas kaltas? Jo. Aš esu su streite prastovėjęs prie teisėjų ilgai ir nuobodžiai, bet teisėjavime pirmas. Okay, Šiaip aš manau, tai yra labai naudinga, nes teisėjai vis tiek metai iš metų tu tam tikrus dalykus pamiršti, nes tu nebesi driveris. Ir kai šalia stovi driveris, kuris gali naują įžvalgą įnešti tavo tą, tarkim, teisėjimą, tai susiriša daug geriau dalykai. Taip, ir tai iš tos pusės, ir labai gerai pastovėti, kaip pats esi driveris kitoj barikadų pusėj. Yeah. Tas irgi įneša daug. Ką mato, ką vertina, taip. Kaip tai mato, kaip vertina irgi. Taip. Aš jau nemanau, kad labai lengva kažką teisėjam pamiršti, žinant, kad Kulvinskas, nu, faktiškai pagrindinis teisėjas Lietuvoje, kuris daugiausia turbūt renginių atkenčia. Ir jisai, žinai, Beną mato pakankamai per dažnai. Yra tai vargu, ar čia taip lengvai, žinai, pamiršti, plus Matsuriuose padalyvauja. Bet supratai, kad teisėjimas yra toli gražu ne vien teisėjimas? Tai aš tą žinojau šiaip, matai, mes su Mantu daugiau praleidžiam laiko, negu norėtume. Turbūt, tai mes ir apie tai pasišnekam, tai, bet man to teigimu, mes čia turėjom labai lengvas varžybas, kur realiai sprendimai praktiškai visi buvo aiškus ir jokių ginčių tarp teisėjų, ir realiai visi sprendimai buvo čiutne... Nu, nes šaudėt von Valtaimus, kas kalta, kai kažkas ne tai. Du kartus tik tai buvo. Keturis. Keturis? Na. Nu, gal. Ne, tu tik ten supranti, nebuvo nei to važiavimo, tai ką tu gali ten skirti laimėtojų kažkokai, nu, nei vienas, nei kitas nesuvažiavo. Tai duodį pasitaisyti. Kai neaiškiai važiuoja, reikia, kad aiškiau važiuot. Bet, pavyzdžiui, briefingas, supratai, kad tai yra... Žinojai, ką pasakyti, Kevrai? Jo, aš plius minus buvau pasidėliojęs, ką pasakyti, kad čerga turbūt visiems dalyviam yra tikrai ne pirmas kartas ir ne antras, kurie ten važiavo. Pačia man, aš esu tikrai daug briefingų buvęs kačergui. Faktas, kad kažkoks tas biškiai jaudulys, žinai, kišo koja. Faktas, gavau klausimų, bet labai sunku tokia, žinai, trasa, kurialiai visi žino, ką ten reikia daryti, dar ją apibendrinti ir pasakyti kažką naujo arba tą patį papasakoti. Nu, man tas to paties per tą patį pasakot. Įsiminė kažkoks klausimas konkretus? Ne. Taip, visi bendriniai tiesiog buvo, ne? Visi bendriniai klausimai, kuriuos tipo, tikrai galėjau atsakyti ir atsakiau, žinai. Good. Tai, ką tu sakai, prieš nemažai metų buvo dalykas, kodėl mes keitėm krūvą teisėjų. Nes briefingas būdavo ateinio, nu tai jūs viską žino, tuojam užėjom. Nu nėra, šitaip nebuvo pas mus, šitaip žinai. Būdavo, kad briefingai būdavo 5 minutės. Ir tas dalykas, matant ateinančius naujus dalyvius, tai okei, jie ten biškai pavažiavo, bet tai ne faktas, kad jie žinojo, kur ir kaip. Kai konkurencija kyla ir auga, tu nu, pradedi, žinai, jūs pradedi vertinti tas smulkės detalės, tai tas smulkės detalės ir dalyviai turi suprasti, žinai. O jos jau tikrai nėra tokios aiškios nuo A iki Z, tiesiog pasižiūrėjus tas atvažiavus. Ne, tai ir buvo, žinai, aš pavyzdžiui prieš kvalą šitą buvau linijos teisėjas. Kodėl tai pasirinkau? Nes man asmeniškai atrodo, linija yra lengviausia vertinti, nes linija yra tam tikri taškai ir visuma. Tai aišku, diskutavome su teisėjais, kurie ne pirmą kartą teisėjauja, kad realiai gali būti nepatenkintų žmonių dėl to, kad linija daugiausiai yra taškų, o realiai tai yra mano pirmas kartas, bet nusprendėm, kad nu, jo, man tai bus lengviausia ir aš galėsiu geriausiai tai įvertinti turbūt. Objektyviausiai. Jo, nu, ne kampą ir stilių, žinai.
Tai taip ir buvom nusprendę. Tai apie liniją, ką aš turėjau pasakyti, aš elį, tai ir viską pasakiau. Ką aš teisiausiu, kiek už ką rašysiu, kur parašysiu nulį, jeigu kaip padarys ir panašiai. Tai. O gali papasakoti, kas skiriasi, tarkim, kampo vertinimas ir stiliaus, kiek supratau dabar, kaip paminėjai, jie kažkas sudėtinę turi. Tai stilius iniciacija yra, bendras visas tavo važiavimas, kaip tu tai darai, kokie persimetimai agresyvus ar ne. Nu, tai vat bendras viskas, kas nesieja kampo ir linijos. Realiai viskas, kas liko, yra stilius. O kampas, tai... Realiai, nu, tas, žinai, išlaikyk stabilų kampą visoje trasoje. Čia, žinai, šiaip jau sunkiau vertinti. Tai. Kaip užsako, taip turi ir dalies. Nu, grubiai taip. Tai. Tai kaip, jeigu sugebi pildyti, tai sugebi pildyti. Čia realiai tai pažiūrė, ar suplato, kad briefingai pasakyti. Kad gaunasi, žinai, pirmam posūkį vidutinis kampas, antras, kur klipas yra už antro, dažnu atveju kampas padidėja, į trečią vėl atvažiuoju vienodu ir po trečio yra kampas mažinamas dėl to, kad asitemti iki paskutinio klipino, dėl to, kad ten turim teigiamą posūkį. Tai, nu, čia yra toks kaip ir paprastas dalykas, bet jį turi visi žinoti. Tai va, kaip ir tas kampas taip vertinama, žinai. Buvo kažkas, ką dabodamas kitus dalyvius, va taip nuoširdžiai atsakingai supratai kažką naujo toj trasoje arba overall? Arba, pavyzdžiui, geriau pažinai savo šiaip tipiškai oponentus? Oponentus taip geriau pažinau. Aišku, matai, vėlgi, aš jų taip iš arti nu nesu matęs pirmas dalykas. Antras ne, tai tu dalykas... jos kaip tik iš labai atkimo. tai, o kada aš paskutinį kartą važiavau? Pernai. Nu, šiemet Kačiargui, kai prieš Nikolą top 16 pasikrovau dėl to, kad interkulinis keuras buvo. Tai ta, žinai, važiavimas realiai aš su savais nepavažiavau. Tai čia tas išvalgos vėl kitokios, jos atsinaujina, faktas, kad tu matai, kaip visų vairuotojų tas lygis kyla. Tikrai dideli sveikinimai Kvietkauskui, nes nu, šakės važiavimai. Ir tempo buvo. Ir tempo, ir trajektorija, nu, tikrai pasikėlė bičas tikrai labai smarkiai. O, aš neatsimu, kas ten buvo, kad tas įvaldui prasileido? Startas, ne? Jisai jo užsišniūrino, man atrodo, startė. Jisai biškį užsišniūrino ir dabar bijau pamėluot, kas buvo. Jo, tai va taip ir buvo turbūt, kad Vindžigelskis arčiau buvo. Ir Vindžigelskio biškį linija geresnė buvo. Okay. Tai, žinai... Šiaip smagu buvo matyti valdant podimą, nes nėra toks dažnas vaizdas. Kažkaip įsivažiavo jisai, žinau, ką aš tau pasakysiu, kad, nu... Šiaip lėkdavo jisai, trajektoriją piešdavo tikrai gerai, bet čia su tokiu nebūdavo gerų, o vat šituose varžybose, nu, tikrai galima pagirti, tikrai įspūdingi čia jisai buvo. Pasibandė Vasiliausko mašiną iš vakaro, bijau. Suprato, kad mačiau, būt kažką netaip daro. Jo, mačiau, kad bandėsi Vasiliausko mašiną iš vakaro, tai lauksim skelbimų, lauksim skelbimų ir naujų pokyčių, nes, nu, nenustepčiau. Aš šitą mašiną valdas nupirkęs iš Janis Eglite. Prieš tai buvo strimo mašina, man atrodo, nu, jis pas nebildė mašiną, jis įperka ir dasiveda. Dasiveda, jo. Prieš tai, man atrodo, Kelpšos buvo mašina. Tai, nu, šiaip, tai dažniausiai ekonomiškai logiškiausiai yra. Nu, galbūt. Drįščiau ginčyti šitoje vietoje, bet tebūnė. Nu, žinai, kai jau hebrai būna atsibodę, tada. Taip. Tai... Bet overall teisėjimas tikrai. Sunku. Nu, čia buvo lengva, žinai, nes pirmas dalykas, tu turbūt 20 dalyvių buvo. Jo, iki kvalos išgyveno 20. O kai strytą nuvažiuoja ir turi 100, tai aš tikiu, kad ten sudėtinga. Nu, jo, vieną atsimenu. Per tą patį, tai čia taip buvo lengva, taip galiu įvardinti. Man to žodžius perteikti turbūt. Čia realiai, bet kuri klaida tavo labai ryški, sakyčiau, nes greitis tai labai parodo. Ir tas esminis dalykas. Vat kai aikštelį kokią nors korekciją padaryt, dar reikia įsižiūrėti, ar jis ten rankinuką per ilgai palaikė, ne per ilgai. Na, čia yra labai konkretu, aišku, ir iš viršaus dar matosi. Tai... Ir tikrai labai gerai matosi. Aš kažkaip tikėjausi, kad užlipęs į tą bokštelį praščiau matysiu. Bet viskas ten gerai matosi. Būtų labai bijoji lipti tą bokštelį, kurį mes taip atsakingai statėm. Nu. Nedrasu buvo, nedrasu. Dar ypač, kai, žinai, būrė vienoj pusėje plakatas, tada dar uždėjo stogą kitoj pusėje, toks, žinai, nu... Viskas ten buvo labai normaliai, net nesulyjo. Nesulyjo. Aptaškė. Klausyk, tai dabar susirinkė įžvalgas ir kas tavęs dabar laukia, kada? Kada finalai? Finalai rugsėjo 15-16, tai Varšuvai. Savaitė prieš Mucurį, ne? Savaitė jo prieš Mucurį, bet pas mane dar yra planas šį savaitgalį spėt
vykti į Raganų kalną, į paskutinį Baltijos čempionatą. Grinai važiuoju dėl savęs, aišku, kitiem atrodys, kad gal kortų važiuoju pamaišyti. Bet realiai noriu dėl savęs išvažiuoti, pasitestuoti automobilį, nes vėl turėsime naują variklį. Tai norisi išsitestuoti, išsižiūrėti ir praleisti daugiau valandų prie vairo prieš paskutinį etapą. Gal tu sakyt, ar padangas nori kažkokias tam nakamūlinės pasibandyti? Nes taip ir nekliuvo penktadienį pasibandyti. Nekliuvo dar pasibandyti, bet aš įtariu, kad aš jas varšuvai pasibandysiu. Nes katile geriau nebandyti dalykų, ne? Nes gali būti išvintas. Tai vis tiek, nu, į katilą matai, reikia kitų padangų, nes Europai važiuojant 2.85, tai o Raganų kalne, nu, Baltijos čempionatas Lietuvos 2.65. Bet tu trefkėse, tai su kom nori gali važiuoti? Trefkėse su kom nori, bet jeigu planuoju gonkės važiuoti, tai išmaišyti nelinkęs tikrai. Ja. Nes po to atsidūrsi ten. Nes nuvažiau pasitrefkinti, čia tikrai neko tu maišyti, bet aš tai normaliai važiuosi čia. Ten. Ne, nu tai tu jeigu... Aš tik truputį sudalyvauti ir laimėjau. Tai, važiuosi su to, ko važiuoja Europai trefkės, išvažiuosi į bet kurį kitą važiavimą, tu mintysė turėsi aną sukibimą. Yeah. Ir tau tas padangos pakeitimas į siauresnę gali atnešti tokį reikalą, kad turėsim reikalų savaitę iki varžybų. Yeah. Kaip jūs mėgstat? Ne. Kaip jums gaunasi? Kartais gaunasi. Okay. Jo, bet to visiškai nesinori. Tai va, šiuo metu Silvestras pervežinėjo padangas iš Lenkijos. Import Silvestra. Silver import. Va. Silver import. Nu, supratau, nu, tai laikysim čia ir užlauksim rezultatų. Kol kas komandos turi du žmonės, kurie važiuoja. O kiek trūksta? Tai man tas sakė, nežinau, ar manęs reikia tenais, nes aš vis tiek tenais nieko nematau. Nes tu buvęs Raganų kalne? Ja. Vat ką ten spoteris gali matyti? Ten reikia trijų spoterių. Ten reikia trijų spoterių. Arba spoteris turi bonus kliest. Aš spoterį truputį iš kitos pusės suprantu. Man tai labiau kaip psichologas tavo asmeninis, kuris ir tą dalį, žinai. Ja. Tai ten toks yra, žinai, nori važiuosiu, nori nevažiuosiu, žinai, kaip nori. Tai realiai kol kas 100% aš važiuoju ir repos, nes nei Mindaugas, nei Silvestras negali. Tai toks... Nu, Simas Latų net brolių nekeičia, tai jo galinėjim. Ne. O kaip tu? aš esu turėjęs tą šaunę situaciją, kai bandžiau parodyti, kaip reikia keisti ratus ir kaip reikia neužvelti veržlės ant dakarinės mašinos. Pasibaigiau užvelimu. Ir sugadinau sėgį, jo, tai dabar esame... Tu netinki. You do not want me. Tai aš penktadienį Aleksui keičiau ratus visą, nu ir taip išsuki tą, kaip tą veržlę, ir išsuki špilką, žinai, ir špilką nulūžus, ir taip, Aleksui, kas čia, o tai kodėl tai padarėjai? Nu, taip, va tokia situacija, savo, tik tau duodi realiai atsukti ir visas klušta, tai gerai, kad kitą špilką turėjo. Va. Ok, tai rezumuojam, uphillas buvo gerai. Lietuvoje trasų yra ir tikėkime, kad jų atsiras daugiau ir netgi, gal netgi Kačerginės susitvarkys. Ne mum, tai vaikams, žinai. Benas, tikėkime, išvažiuos į Raganų kalną, kad jų neišvažiavo Hilai ir laimės Europos čempionatą ir nesigė. O Simas gal pagaliau nusidažys mašiną? Į Matsurį. Dažysi prieš Matsurį mašiną? Man nesvarbu, aš lipdysiu plevelę. Bet, nu... Kaip girdėjot, bus puikus taikinys Matsulyje, prisijunkite. Jei pavysit, jo, why not. Rugsėjo klijuosi. Seni, tu nepamiskas... Bulzai tokį šonę. Bet geltonos turiu, jeigu. Nepamiskas, Matsulį Hebra moka kits kampus. Pasistatai tą kalną ir iškart į finišą. Kaip dibulys mėgsta. Tai va. Gerai, tai užteks Bazalionių šiandien, jūs žiūrėjote trečią į Driftaholikų podcastą, jeigu pažiūrėsite šitą, gali būt, kad bus ketvirtas ir jame, o tada galėsim paklausti Beno. Rašykit komentaruose, kas jūs domina. Jo, šiaip parašykit, kas jūs domina, nes mes... Ir apie ką galim pašnekėti? Turim nemažai tų visokių žinių, kurios mum atrodo gal jau nuvalkytos, o jum visai šviežios. Kaip Benas sako, apkylas, nu kas čia yra, čia viskas aišku. Visiškai. Tai pasimatysim jau po Beno etapo, galbūt prieš Matsurį, galbūt po Matsurio. Jau čia kaip kortos dėliosis. Ir jo, jeigu norit kažką išgirti, sužinot, ir tai nėra kurdingo Oskaras, tai rašykit į komentarus ir jums tikrai bus atsakyta. Čia buvo Driftaholikai, Simas, Benediktas ir aš Linas. Iki kito karto. Čau!